Ne. Labas visiems, kas žiūrit. Aš esu Kamilė, psichologijos magistro studentė. Ateinantį savaitę bus pirmoji mano studijų savaitė. Ir sugalvojau ją visą pavloginti ir pasidalinti su jumis. Tai savaitė, aš skaitau, yra 5 darbo dienos, savaitgalio nefilmuosiu. Ir kadangi pati pirma studijų diena, rugsėjo 2, yra penktadienį, tai filmuosiu 5 darbo dienas, pradedant nuo penktadienio, ne nuo pirmadienio. Žodžiu, 5 dienos. Tai netempiant gumos, šokam į video. Šiandien turėjau vieną dvigubą paskaitą to paties dalyko. Paskaita trunka 1,5 valandos. Per tą laiką konspektų prirašiau 4 puslapius. Nedaug, nes dėstytoja sakė pasidalint skaidrėmis, tai pasirašiau tik tais papildančius dalykus. Ketinu konspektuoti kitaip, negu bakalauro konspektavau. Bakalauro metu užsirašydavau tiesiog viską, ką matau ant ekrano ir ką spėdavau išgirsti. Bet tas nebuvo labai efektyvu, nes realiai pačios paskaitos metu beveik nesiklausydavau ir nesigilindavau į tai, ką užrašinėju. Tai šiais metais tikrai bandysiu daugiau tiesiog sėdėti ir klausyti, ką dėstytojai sako. Skaidrės papildančius dalykus užsirašyti. Arba jeigu dėstytojai nesidalins skaidrėm, tai tada jas nusifotografuoti ir susikonspektuoti namuose. Labiau stengsiuosi mokytis paskaitų metu, o grįžus namo susikonspektuoti. Didžiąją dalį konspektų turbūt elektroniniu būdu rašysiu. Tai labai patogu, jeigu gauni iš dėstytojo skaidres, jų tekstą gali nusikopijuoti, persimesti ir tada tiesiog papildyti savo užrašais. Tai šiandien skaidrių dar negausiu, tai ir nekonspektuosiu. Šiandien, kas dar nusimato, tai pasirinkti pasirenkamosius dalykus. Šitame pusmetyje mes galėsim rinktis iš 2. Registracija atsidarys 7 valandą, tai šiandien 7 valandą būdėsim prie kompiuterio. Pasirinkti bus galima iš 2 dalykų, tai šeimos psichologinis konsultavimas ir sveikatos stiprinimas ir prevencija. Tai aišku, situacija tokia kaip visą laiką ir dauguma studentų nori kažkurią vieną programą, šiuo atveju šeimos psichologinį konsultavimą. Dar kaip tyčia tenais vietų yra labai mažai, kas ne visai gal teisinga studentų atžvilgiu. Tai šiandien, manau, visi 7 valandą būdėsim prie kompiuterio ir bandysim pirmieji pasirinkti šitą kursą. Tai universiteto sistema pasiruoš nulūžti. Pasimatysim 7 valandą. O iki tol kitas labai exciting dalykas. Šiandien paleidžiu savo YouTube kanalą. Viskas jau yra surašta ir paruošta. Tai reikia įvykdyti. Tikiuosi, kad viskas bus gerai ir paskutinę akimirką nepersigalvosiu. Tai tikiuosi, kad dabar matot mano video. Jeigu taip vadinasi, aš išdrįsau. Nes šiaip tikrai baisu. Bet kai pagalvoju, daug gyvenime gerų dalykų yra baisus. Baisu juos pradėti. Tai gal reikia imti ir tiesiog daryti tuos baisus dalykus ir nesigilinti per daug. Na, ką tuoj atsidarys registracija į pasirinkamosius dalykus. Liko 5 minutės. Pradedam budėjimą. Prisijungiam. Atsidarom kokius 3 langus. Bus linksma, man atrodo. Dvi minutės. Kodėl? Negi nulūžo. No way. Nulūžo? Ne. Sistema nulūžo 1 minutę prieš. Ne. Ne, nu tai kas čia per sistema? Metai iš metų tas pats vyksta. Net laiko kelių šimtų užklausų. Palaukit. Man atrodo, man pavyko. Ar taip gali būt? Netikiu. Jo, sistema nulūžo. Tuo trumpam atsigavo. Man atrodo, aš per tą laiką spėjau užsiregistruoti. Dar nesu tikra. Ir dabar vėl nulūžo. Bet mačiau užrašą, kad sėkmingai užsiregistravau. Tai ir tikrai viskas pavyko. Tikriausiai kitą dieną patikslinsiu.
Labas. Šiandien vyko pagrindinio šio semestro dalyko paskaitos. Pagal tvarkaraštį turėjo būti 3 paskaita, bet buvo 2. Bet taip atrodys tikrai ne kiekvienas pirmadienis. Bus greičiausiai daugiau užsiėmimų. Šitą dalyką ves net 4 dėstytojai. 3 iš jų šiandien dalyvavo vienu metu. Tai pirmą kartą mačiau, kad keli dėstytojai vestų tą pačią paskaitą. Fainai, nes dėstytojos supratingos ir skatina per paskaitas prasijudant, prasimankštint, pastovėti, jeigu yra poreikis. O man šitas poreikis yra, aš ilgai neišsėdžiu. Šiaip kai vyksta to paties dėstytojo paskaitos 2 iš eilės, tai labai dažnai dėstytojai mėgsta sutrumpinti pertrauką nuo 30 minučių iki 10-15 minučių. O aš jau planavau per tą pertrauką spėti pavalgyti, tai gavau priminimą, kad iš tikrųjų geriausiai yra pavalgyti labai stiprius pusryčius, į paskaitas atsinešti užkandžių ir tada jau po paskaitų kažką rimčiau pavalgyti. Užrašų daug neturiu, šiandien nieko nesikonspektuosiu. Per paskaitas tiesiog susipažinom ir mum pristatė, kokios bus atsiskaitomosios užduotis. Atsimenu, per bakalaurą pirmosios savaitės buvo visiškai chaotiškos. Visi dėstai per pirmas savo paskaitas pateikė informaciją, kaip atrodys atsiskaitimai. Ir taip atrodo, kad, kas čia vyksta, čia jau dabar reikia pradėti tas užduotis atlikinėti, jau atrodo, kad nieko nespėji, nieko nesupranti, nieko nesusigaudai, jau čia reikia porininką rinktis, ar į grupę skirstytis, temą išsirinkti. Tai jo, tom pirmam savaitėm iš tikrųjų reikia ramiai pasėdėti. Niekas nedega, nieko dar nereikia daryti. Dar dėstytojai tikrai pateiks informaciją apie užduotis ir ateinantiems kartams dažniausiai nieko nereikia daryti. Tai va, tai šiandien buvau pajutus tą jausmą, kad kas čia vyksta, kas čia per užduotis, kodėl jų tiek daug, bet iškart nuraminau save, nes tiesiog tas pats vyko bakalauro metu. Ai, ir kaip žiauru, šiandien gavau pranešimą dėl pasirenkamųjų dalykų, kad manęs nepriėmė į tą dalyką, kurį užsiregistravau, nes iš tikrųjų kas įvyko, tai dėstytoja neuždėjo limitų sistemoje, kiek gali studentų registruotis jos dalyką. Tai registravosi tiek, kiek norėjo, tai visi, kas perteklinai užsiregistravo, šiandien turėjo gauti tos pranešimus, kad jų nepriėmė. Žiauriai sad, tai va, tai tokia ir istorija. Gali rinktis iš 2 dalykų, bet iš tikrųjų gali rinktis tik iš 1 dalyko. Aš taip jau buvau apsidžiaugus. Kodėl? Kodėl dėstu jūs taip darot? Nedarykit taip. Mes norim pas jūs. Aš aišku jokauju, yra kaip yra. Nu, galiu pasiguosti tik tuom, kad kitas dalykas, sveikatos stiprinimas ir prevencija, sąlyginai turėtų būti lengvesnis ir turėtų būti lengviau gauti gerą pažymį. Ir krūvis, kaip supratau, yra mažesnis, vos ne 2 mažesnis, bet nežinau, gal ten tvarkaraštį kažkokia klaida. Bet jeigu tai tiesa, tai irgi geras argumentas už. Pasimatysim rytoj. Buvau vienoj paskaitoj, atsikėliau 2 valandas prieš ir vis tiek sugebėjau pavėluoti, bet po to turėjo būti seminaras, jo nebuvo. Dėstė per pertrauką greitai išdėstė, ką mums reikia žinoti, papasakojo apie artėjančias užduotis visas ir paleidomus. Tai dabar turiu 4 valandų pertrauką iki kitos paskaitos ir grįžau namo. Labai labai fainai, nes gyvenu netoli universiteto ir negaišiu laiko keliavimui į studijas ir iš studijų. Ir per langus galėsiu grįžti namo. Šiandien jau turiu ką konspektuoti, tai tą ir padarysiu. Dabar esu universiteto bibliotekoje, dėl to šnamždu. Dar knygų jokių pasiimti nereikia, atėjau šiaip apsilankyti. Pasižiūrėt, gal yra kokių naujovių, pavyzdžiui, kaip reguliuojama aukščio stalai ir ką jūs savo galvojate, tikrai yra. Tokie, kur su rankenėlė reikia daug sukti, daug dirbti, kad tas stalas pakiltų, nu bet vis šitas. Tai va, pamačiau, ką norėjau pamatyti, labai džiaugiuosi ir dabar laukiu paskaitos. Šiandien tik viena paskaita, labai rami diena, šiaip visa šita savaitė yra
labai rami, nu, nes pirmoji savaitė, ką norėt, kitą savaitę jau turėtų būti rimčiau, nes prasidės visokie seminarai, knygų pasiimti neskubėsiu, prie kiekvieno dalyko yra milžiniški sąrašai literatūros, bet tikrai ne viską reikės perskaityti, tai neapsikrausiu. Gerai, varau į paskaitą. Žinokit, tas faktas, kad man nepavyko gauti pasirinkamą dalyko, kurio norėjau, iš tikrųjų išėjo labai labai gera, dėl to atsilaisvino mano ketvirtadieniai. Ir taip išeina, kad visą pusmetį turėsiu vieną dieną per savaitę laisvą ketvirtadienius, kas yra nerealiai gerai, kaip pagalvoji. Galėsiu tą dieną skirti sportui, baseinui, užduotims atlikti ar šiaip pailsėti. Tai iš tikrųjų dabar net labai džiaugiuosi, kad viskas išėjo taip kaip išėjo. Tai šiandien yra ketvirtadienis, jis man visiškai laisvas, paskaitų nėra. Vakar gavom pirmąją namų darbų užduotį, tai galvoju nieko nelaukti ir šiandien ją atlikti. Užduotis yra perskaityti 28 puslapius neuropsichologijai. Tai dabar tą ir darysiu ir iš karto konspektuosiu. Net neįsivaizduoju, kiek tai užtruks laiko, bet turiu tam visą dieną. Gerai, let's go! Valandos skaitimą padariau pertrauką, nuėjau pavalgyti ir po to dar skaičiau 1.5 valandos, apsišviečiau apie smegenų dalis. Su konspektais turėjau gerų intencijų, bet nesigavo kaip norėjosi. Tekstas buvo angliškas, tai maniau, kad viską gražiai lietuvių kalba susikonspektuosiu, bet nei per kur. Tekstas pakankamai sudėtingas, daug visokių sąvokų. Tai galiausiai gavosi taip, kad tiesiog perkopinau svarbias dalis ir palikau angliškai ir tiesiog gal po seminaro žiūrėsiu, kurios dalis buvo svarbiausias ir jas išsiveršiu. Tai 28 puslapius sukonspektavau į 8 puslapius. Galėtų būti ir geriau. Tai šiandien tiek, dar vėliau vakare editinsiu šitą video, bet daugiau darbų neturiu. Ir čia pasibaigė mano pirmoji studijų savaitė. Tai tikiuosi, jums patiko. Parašykit komentarą, jeigu taip. Parašykit, kaip jums pirmoji rudens savaitė praėjo. Ir pasubscribinkit, jeigu dar to nepadarėt. O mes pasimatysim kitame video. Ate!